pirmų rezultatų nėra? Ironman.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu. O kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25, bei Facebook'e ironman.lt. Daugiau informacijos rasi www.ironman.lt. Iron Man. Klientų pasiekimai – mūsų pasiekimai. Keto? Kodėl sugalvojai laikytis keto? Eksperimentas? Įdomu buvo? Eksperimentas, žinai, čia yra pačioje specialybėje, kadangi vis tiek medicinoje. Kuomet, tarkime, vis tiek tam tikrus turi ciklus ir tam tikrus, tarkime, tenais, na, etapus, kuomet aš mokusiu tam tikrus sportus ir tam tikras detalės apie juos. Na ir vieno metu tiesiog teko susidurti būtent su ta vadinamąja sportininkų mitybos tematika. Na ir natūralu, tiesiog pradėjau iškoti, taip sakant, kažko tokio, na, kaip sakoma, sucikeliu, kažko įdomaus, bet kas užkabintų šitoje temoje, nes reikia pradėti, žinai, nuo įdomiausių dalykų. Na ir va, žinai, įsiskaičiau kažkada buvo atlikinėtas tyrimas ten su dviratininkais, kad, va, žinai, pasodinom jas dviratininkus ant grinai ten angliavandenių mitybos ir kitus ant riebalų mitybos. Ir žiūrėjo būtent tą efektyvumą jų, tarsi, kiek jisai skiriasi. Ir tas metu rezultatas buvo, kad tie, kurie būtent buvo ant tos vadinimosios high fat diet, tai yra didelė riebalų turinčios mitybos, tai kad jų būtent ištvermės faktorius labai išaugęs buvo. Nu, ten išaugo būtent per kažkur. Nu, santykinai ten per 50%, bet vis tiek tai buvo labai. Bet išaugo. Ir tai buvo būtent statistiškai patikimas rodmuo. Ir tarsi nenatūraliai, nes angliavandenių nenaudojam, o. Be abejo, tarsmiau, tai vis tiek yra energijos forma. Ir tarsmiau, čia buvo taip, čia būtų labai įdomu. O jeigu aš, tarkime, padaryčiau tokį labai nemokslišką N1 tyrimą, N1 tai reiškia būtent vienas tyrimasis. Ir jeigu aš pradėčiau eksperimentuoti su ketozė ant savęs, tai būtent to pasekoje ir išsikėliau savo tam tikrus standartus. Tiesiog, kad aš pat pradėsiu maitintis nusistatęs pagal visas savo energetinės, tarkime, normas, pagal svorį, pagal ūgį, pagal ritmą, pagal savo būtent kasdienybę, kiek man reikia kokios energijos, nusistatysiu visus, taip sakant, mitybos racionus, viską sversiu, darysiu kraujo tyrimus ir žiūrėsiu, kaip su laiku kis visi rodikliai. Ir plius įdėjau tam tikrą subjektimuotą faktorių, būtent kaip keisės mano pačio požiūris arba savijautą. Tai yra miego kokybė, mano nuotaikų sviravimas ir visa kita. Tai va, ir kadangi iš pat pradžių čia reikėtų pasakyti, kad turiu tokią teoriją, nu, ne kiek teoriją, kiek ir principą, kad realiai, jeigu kažką aš noriu kažkam pasiūlyti savo klientui arba pacientui, aš negaliu to siūlyti užtikrintas, kol aš ant savęs to nepabandžiau. Tai dabar pardavinėsim ketą. Nu, taip sakant, aš netiesiogiai turbūt tą ir darau. Supratau. Taip, keto mityba. Procentaliai davai tada galbūt išskaidysim ties makronutrientais. Baltymai. Kiek procentų paros normos kaloringumo? Baltymus aš iš tiesų dažniausiai skaičiuoju, vėlgi, pagal aktyvumo, kuris yra žmogui būdingas kiekvieną dieną. Aš skaičiuoju nuo 0,8 iki 1,5 gramo vienam kilogramui. Tai yra tose ribose. Iki pusantro, sakai? Iki pusantro, taip. Ir tai dažniausiai, jeigu mes sudėsim visą formulę, man jie sudaro kažkur apie 10, 15, 20, nu, nuo 10 iki 20% viso bendro mano intake'o kalorijų intake'o. Taip, angliavandeniai? Angliavandeniai šiuo atveju yra vėlgi įvairių, taip sakant, skaičiavimų ir, kaip ir sakau, niekad nėra universalumo kažkokio, kad visiems yra toks skaičius, bet jeigu mes šnekame apie tą tikrąją ketozę, kuomet tu tikrai išlaikysi savo organizmą ketoniniai būkliai, tai yra laikoma, kad turėtų būti iki 30-40 gramų, kas sudaro 5-7% to bendro kaloražo. Tai tiesiog 30-40, galim sakyti. Gramo iš per dieną, taip. Per dieną, čia ne kilogramų. Taip. Nu ir tai yra kažkur apie 5-7%. Bet šitie angliavandeniai, jie turi būti skaiduliniai. Tu iš vis laikai skaidulas angliavandenis ar ne? Kaip taip? Angliavandeniai yra skaidulas ar ne, tavo manimu? Angliavandeniai yra skaidulas. Nu, bet tai nėra energijos šaltinis. Tu negali vien valgyti, sakykime, skaidulas ir galvoti, kad tu būsi energingas. Teisingai? Ne, negali. Čia. Tai kitoks angliavandenis. Žinai, labai juokinga, tuomet, nu, taip sakant, medikų humoras būna, kuomet bandau jiems papasakoti, nu, pasigalės žmonėms, kuom skiria skaidulą nuo angliavandenio. Žinai, suvalgyti, ne. 50 gramų batono arba 50 gramų kokių tenai sėklų grinų. Čia sėkla ir būtų moliūgų sėkla arba moliūgų sėkla, tarkim. Pasibėk, kad jeigu tu nesuskaldai to pačios sėklos, tai kad dažniausiai, kai vat nueini tušintis, tai tu tas sėklas nepašalini. Nes tas būtent sienelė, ta pati skaidla, jinai neleidžia būtent, organizmas negali jos suskaldyti, nes yra padengta tam tikrų gliadinų ir kitokiom medžiagom, kurios neskyla. Tai tas angliavandenis visiškai neatsirida į tavo organizmą.
tas angliavandenis šiuo atveju tik sulėtina kitų formų įsisavinimą energijos. Taip sakant, šalia einantis angliavandeniai lėčiau įsisavina dėl to, kad tas būtent skaidula lėtina visą šitą procesą. Dėl to visą laiką ir sako žmonės, kad valgykite kuo daugiau būtent tų skaidulų, nes jie lėtina visą virškinimo procesą, dėl to ilgiau skylame visi būtent maisto medžiagos ir dėl to tu ilgiau jautiesi sotus, nes lėčiau viskas kyla. Tai čionais reiškia, čia skaidulos, ne, skaidulų čia nėra. Tasme, skaidulos gali būti ir viršuje, žinai, 10, nu, gerai, 10 gal sunkiai, bet, nu, 10-20, sakykim, gramų skaidulų ant viršaus, bet jie neįeina į šitą būtent skaičių. Tavo mitybo, kas sudaro angliavandeniai? Angliavandeniai? Pagrinde pas mane jie ateina arba iš riešutų, iš avokadų, iš tam tikrų sėklų. Paslėpti angliavandeniai. Taip, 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 taip. Ne kruopos. Ne, toli gražu. Daržovės. Daržovių valgai? Be abejo, kad valgau. Daug? Taip. Su kiekviena, kaip aš sakau, turi būti šventa trybė, taip sakant, mano lėkštės, taip sakant, turi bailau, turi būti baltymų, turi būti daržovė. Ir jis sakant, mano kiekvienam patiekalė turi būti kažkokia žalios spalvos. Bet daržovės turi būti, dabar ne būtinai žalios spalvos, ar... Ne, nebūtinai iš tiesų. Kuo daugiau spalvų, kaip sakoma, tuo daugiau skirtingų fitonutrientų, tuo geriau, kaip ir. Tiesa, tik tai, matai, kodėl aš sakau, žalias yra ta pagrindinė dominuojanti spalva, nes tai yra lapiniai. Ir tai yra lapinės daržovės ir visokie brokoliai. Nes jeigu mes kalbame, tarkime, kažkokius raudonį atspalį, tarkime, tas pats kokios paprikos arba kažkokie pomidorai, na ir taip, jie biški, pomidoras apie tai yra uogo, ne vaisius, o ne daržovė, tai jie iš tiesų turi pakankamai didelį kiekį tų pačių angliavandenių ir skaidulų šiek tiek mažesnį, tai aš bandau, taip sakant, jų išvengti. Kai mes kalbame šiuo atveju apie visus irgi daržovės, šiuo atveju, žinai, bet bulvės, irgi daržovės, o kodėl tai bulvių ką negalima valgyti? Ne, bulvės yra krakmulas, kas yra, taip sakant, vėlgi kitokia angliavandenė forma, kuri neįtikėtinai greitis. Apie bulvės kitą pakalbėsiu. Gerai. Čia nais irgi holy war pastoje vyksta. Okay. Taip, angliavandenė reiškia daržovės. Taip. Žalios, galim pasakyti. Mm-hmm. Kad neprisivalgytų burokėlių su paprikom. Be abejo, tai esame, akcentas, kas yra su angliavandeniais, vis... Tiksliau, tos daržovės, kurios šiuo atveju keto dietai nėra labai tinkamos, taip, tai yra visos šaknės daržovės. Nes visos šaknys, čia taip sakant, kaip ir medžio šaknys, tai yra vieta, kur bandoma kaupti kuo daugiau ir kuo tankiau visos energijos formos. Tai bulvės ir visos ropės ir visokios morkos yra labai sukaupusios daug angliavandenių savyje, kad galėtų išgyventi be saulės ir be kitų būtent elementų. Pirmą kartą girdžiu tai, bet aš žinau, kad bet labai įdomiai pasakė. Ir riebalai. Taip. Kiek gramų vienam kūno kilogramui tu naudoji? Kad gramais aš žinok neskaičiuoju. Pagrindinis akcentas, kurį aš visą laiką įlipu, tai yra aš nusistatau savo dienos normas arba, tarkime, savaitės ar mėnesio normas. Tarkime, matėm per dieną reikia, sakykime, 3000 arba tenais 2500. Kalorijų. Kalorijų, taip. Nes... Kalorijomis, taip, be abejo. Gali ir gramais padaryti. Ne, ne, ne. Nors kartais, žinok, įmanoma ir suvalgyti 2 kilogramus per dieną laisvai maisto ir riebalų formą netgi. Bet detalės, po to galim bus apie tai padiskutuoti. Realiai, kuomet aš išskiriu būtent tą patį angliavandenius, kad sakykime, vat, per dieną aš nusistatau, kad aš suvalgau 40 gramų, ne? Vienas gramas turi 4 kilokalorijas angliavandenių. Tai tuomet 4×4 gauna 160 kilokalorijų. Išminusuoju iš tų 3000. Tuomet paskaičiuoju, kad neįs kiek man riebalų. Nu, aš sveriu ten 70 kilogramų. Pavyzdžiui, sportavai reiškia 1.5 gramo. Taip, taip, taip. Nu, tai, taip, taip. Nu, tai va čia gaunasi 350 kalorijų iš to. Realiai, tuos du išminusuoju ir aš tuomet gaunu, kiek man riebalų tą dieną reikia suvartoti. Kas ir būna būtent apie 70% viso likusio mano raciono. Tai būna apie 2000 kalorijų, tai čia, žinai, gali padalinti iš 9, tai gaunas kažkur apie 2,2 ar ten 2,5, 250 atrodo gramų, tai čia kilogramai, net nežinau, kaip dalinti. Tai čia apie 300 bus kažkur gramus vienam kilogramui. 205 gramų tu sakei? 205 gramų, tai. Tavo svoris apie 80? Apie 70. Nu, tai apie 300 drąsiai. Taip, iš kur riebalai? Vėlgi, kodėl prieš tai norėjau apžvelgti geruosius, bloguosius riebalus, keto dietų, žinau, naudojamos, nu, keto mitybui, tu pasakai, kad nenaudosi dietą. Keto mitybui naudojame, žinau, ir geriai, ir blogiai riebalai, nes vien iš gerųjų, nu, neįmanoma turbūt susirinkti, ir baltymo tiek nesuvalgysi, nes vis vien su baltymais vis pastovė ateina blogiai, tarsi riebalai tiesų. Be abejo, be abejo. Ypač jeigu duomani, bandai tik tais geraisiais, na, tai tuomet, kas čia yra, tuomet, avokadas pagrindė, na, riešutai. Kai mes kalbame apie avokadų, taip sakant, nu, aš jau vieną mano kolegę labai buvo įsingius ir reiškus, kad mes su tokio avokadų vartojimo, aš manau, kad, taip sakant, aš paskelbsiu bado kažkai mažai valstybėje, kurio gyvename avokadai. Nes kaip per dieną, taip sakant, aš nu, nesuvalgysiu 40 avokadų, nes nu, tam tikros ribos tiek turi egzistuoti. Nu, porą dienų suvalgysi, po to nebėsiu žiūrėti. Be abejo. O aliejai? Aliejai, be abejo, yra vartojama. Pagrindiniai aliejai, kuriuos aš vartoju, tai yra, tarkim, ar kepimui, arba kažko pagardinimui, tai yra vis tiek tas pats prieš tai minėtas kokosų aliejus ir tas vadinamasis G sviestas.
G-sviestas? G-sviestas, taip. A, vat visai neseniai vėl, man atrodo, Nastė vakar tik tai pradėjo apie jį kalbėti. Mhm. Trumpai, G-sviestas. Taip, tai G-sviestas skiriasi nuo paprasto sviesto tik tai tom, kad jeigu tu sviestą šiek tiek pašildai, pavyzdžiui, iš tiesų būtų paprastas eksperimentas, jeigu nusipirki sviesto pakelį, taip, jį šiek tiek tai pakandyti į kažkokią taurę ir pašildai jį. Tuomet į viršų atsisijoja būtent toks tas vadinamas, nu, baltymas, tai vadinkime grynas yra. Jisai atsisieja ir realiai, jeigu tu jį nugriepsi, gausi tą skaidrų į sviestą. Tai yra vadinamasis tas G-sviestas. Tai tiesiog sviestas, kuris turi mažiau baltyminės formos, jisai turi grynesnį riebalą daugiau. Ir kuo jisai geresnis? Tai, kad yra grynesnė riebalo forma. Jisai neturi kartoginančių jokių kitų elementų šiuo atveju. Mažiau jų turi, tiksliau pabrėžčiau. Supratau. Taip. Angliavandenius pakalbėjom, baltymus, reiškia, aliejai, sviestai. Kiaušiniai, triniai. Avokado iš vis nemėgsta ir ten labai mažai jos. Ne, avokado aš pakankamai daug vartoju. Ai, tiesiog vien tik iš avokado. Tas vieno avokado aš nevalgo visame, bet per dieną vieną du avokados aš tikrai suvalgau ir labai lengvai. Riešutai ir panašiai. Baltymas. Taip. Ką iš baltymų vartoji? Iš baltymų pagrindinis dalykas, na, žinai, nu kas, mėsa. Iš tiesų mėsa, varškė, tai yra pagrindiniai du dalykai, iš ko aš būtent gaunu tą pačią baltymą. Na ir aišku, riešutai, nes reikia neužmiršti, kad štai turi iš tiesų labai didelę baltyminę formą. Yra didelė baltymo forma. Tai ir, na, iš tos pačios mėsos čia, žinai, nu, kiekvienas turi savo polinkį į tam tikrą mėsą, žinai, tai visai, ta pati vištiena, ta pati kalakutiena, ta pati veršiena. Čia atveju kiaulės irgi turbūt reikėtų daug valgyti, nes, taip sakant, daug riebalų, daug baltymų, bet taip, čia, taip, skonio reikalas kiaulės, taip sakant, nemėgstu iš savęs. Taip, apie makro aptarim. Ketozė, kada pradedi vartoti, nevartoti angliavandenio, arba, nu, jų labai minimalus kiekis, kaip prieš tai aptarėm, po kažkelių dienų, po kelių dienų prasideda, tavo organizmas pradeda iš riebalų gaminti ketonus, kurie ir maitina smegenis. Taip. Ir būtent kodėl, ką mes, sakykim, funkcionuojam ir... Be abejo, čia vat ir yra, visą laiką, kuomet žmogui, tarkim, pirmą kartą pasakė, sakant, be pradėjo šitą mitybą, mes įsiskaičiau daug, ir, nu, prieš bet ką daromas, visą gamą daug gerą research'ą pasidaryti. Ir pas supratau, kad realiai bus pakankamai sunkus pirmasis startinis periodas, nes yra vadinama išgyvenamoji ta keto flu, nors aš nemėgstu šitą pavadinimą, vėlgi čia yra labiau restriction of carbohydrates, tai yra nu, angliavandenių ribojimo pasekmė, kuri atsiranda dėl to, kad kuomet tu visiškai išmeti angliavandenius, nu, sumažini juos būtent tie angliavandeniai, beje, kuriems mes prieš tai piešime, tai yra 30-40 gramų, jie ateina pagrindiniai iš visų daržovių, kuriuos aš vartoju. Tai būtent tie angliavandeniai, jie nepatenkina jau dabar mano organizmo poreikio. Taip sakant, mano visas, taip sakant, gut biomas, mano būtent skrandžio visą mikrofrolą, kuri pagrindė skaldydavo daug riebalų, jinai nebeturi savo mitybos. Daug angliavandenio. Daug angliavandenio būtent, jinai nebeturi iš ko maitintis. Taip. Realiai būna pirmasis aspektas, kuris per pirmasis 3-4 dienas pasireiškia, turi tapti tokį gastrointestinį distresą arba stresą, pavaušiausiai vadinkime, kad tau kaip ir su kapilu, biški ir raižu gali paviduriuoti, dėl to, kad, taip sakant, tu tiesiog padarai genocidą savo skrandžio porai. Tai to pasiekoje būtent pirmas dienas buvo labai nemalonė šiuo aspektu. Kitas dalykas, kuomet tu nebevartoji vėlgi angliavandenio, prie ko organizmas buvo adaptavęsis ilgesnį laiką. Tai mes kalbame dabar apie smegenų veiklą. Kadangi didžioji dalis vėlgi smegenų važiavo ant to greitos energijos formos, jos nebegavo tos energijos ir dar riebalai nėra skaldomi efektyviai, nes nėra aukštas gliukogonas ir visi kiti hormonai, kurie tą seka. Dėl to tavo smegenys badauja ir dėl to būna toksai kaip silpnumas, kaip biški vangumas, biški prikausto prie lovos. Taip sakant, nori kažką mąstyti labai, taip sakant, guvi ir žvitriai ir tau, taip sakant, visiškai nesisėmintis. Tai žia vėlgi, yra ta pati 3-4 dienos, kai kuriems gali būti iki savaitės. Ir paskutinis dalykas, kurį visai akcentuoju, kuomet tu atsisakai angliavandenių, vienas iš dalykų, kurių pas pastebėjau, tai yra pirmas, kodėl žmonės iš tiesų džiaugiasi, jeigu pradeda šitą dalyką, jiems per pirmas tas 3-4 dienas savaitę nukrenta iš kažkokie 3 kilai. Vanduo. Taip, dėl to, kad angliavandenis kartu su savimi visose raumenyse ir audyse, jisai neša vandens molekulę. Kai atsisakai angliavandenių ir tu suvartoji visą savo sukauptą glikogeną, tą rezervą ir gliukozės rezervą, visas vanduo iš organizmo taip pat pasišalina. Bet vienas niuansas ir trečiasis tos būtent keto flu arba carb restriction dalyko, kuris ateina, tai kad kartu su vandeniu tu netenki visų mikroelementų. Taip. Tai yra natrio, kalio, magnio ir kitų, kurie būtent gali sukelti tam tikrų būtent širdies permušimų pirmom dienom, gali sukelti raumenų trūkimo, nes magnio trūksta. Taip. Ir to pasiekoje būtent toksai jauties biški ir fiziškai silpnai. O tas vandens išvarimas jisai nėra neigiamas? Čia yra pasiekmė iš tiesų. Va čia yra vienas irgi aspektas su keto dieta. Neskaitant to, kad turi valgyti tam tikrus, taip sakant, mikrosus palaikyti visą laiką, tu neįtikėtinai turi daug vandens gerti. Nes tavo organizmas, kuris, taip sakant, smegenims, tiek ir audiniams reikia palaikyti tam tikrą plazmos kiekį, na, tiesiog plazma tai yra tiesiog tas kraujo darinys, kuriame cirkuliuoja visai, taip sakant, eritrocitai ir kiti dalykai, jis nebeturi to vandens rezervo, kuris buvo prieš tai. Ir dabar tu turi realiai pats privalomai vartoti per dieną mažiausiai 2-3 litrus
kaip nėra ką išgerti. Nes kitaip, jeigu tu netagersi to vandens, tuomet tu jausi silpnumą. Kadangi angliavandenių nėra, neužlaiko. Taip, neužlaiko vandens. Balansas skysčių tarsi šiek tiek prapuola, reikia taip. Pačiam atsekti daugiau. Be abejo. Ir būtent šitie trys aspektai yra pagrindinis dalykas, kuris dažniausiai atbaido žmonės. Jie, gal ir kai kurie labai, kurie nori ten mesti svorį ir tai būna jų dažniausias tikslas, jie labai pasižiūrėjo svorio kritimu ir jie kaip ir toleruoja tą tokį, taip sakant, sunkumą pirmom dienom. Bet jeigu tavo tikslas nėra tik tai svorio metimas arba tiesiog išgirdai iš kažko, kad vat, su ketonais vat, žmogus gyvena ir puikiai tenais jaučiasi ir nereikia tenais miegas kažkaip labai susitvarko, pirmas dienas jie pagyvena, jaučia tokį silpnumą ir sako, ne, čia tikrai ne man ir visą tai nutraukia. Vienas iš pagrindinių aspektų iš tiesų su keto metyba, kuris yra pagreitina tą pirmojo periodo perėjimą, ką iš tiesų nu, ne vieną kartą jau pastebėjau tik ant savęs, kadangi kartais būna tokių in and out periodų, kuomet nu, vartoju daugiau angliavandenių ir iškrenti iš ketozės. Taip pat ir kitiems, kuriems rekomenduoju šitą dalyką, aš pirmam dienos laikos sakau, sportuokite ir darykite daug jėgos treniruotės. Nes kuomet tu turi jėgos treniruotės, gerai, kuomet tu turi jėgos treniruotės, realiai, tie angliavandeniai, kurie būtent organizme skyla po truputį, taip sakant, kol tu juos išnaudoji tas 3-4 dienas, tu, darydamas jėgos treniruotės, tu sudegini visą glikogeną ir visą tą perteklių energijos. Kai tu jį greit sukeli, taip sakant, suskaldai, tuomet insulinas iškart krenta ir tada, taip sakant, greičiau įsisuki visą būtent ketozinę būklę. Dabar kalbant apie tos pačius angliavandenius, kad nepamirščiau, kažkas aš girdėjau daro laikantis keto, daro užkrovas. Kas savaitę arba kas maždaug 10 dienų užsikrauno konkrečiai angliavandenį. Tu darai tą ar ne? Aš asmeniškai to nedarau, bet aš žinau, apie ką tu kalbi. Pagrindinis aspektas, apie kurį, taip sakant, sukasi tas užkrovo dienos, yra tai, kad yra skirtingos formos keto mitybos. Yra ta vadinama classic ketogenic diet, ta standartinė, kuomet tiesiog tu nevartoji angliavandenių daug ir vengi jų visą laiką. Ir yra kitos dvi formos. Taip, kažką norėjai sakyti. Kalbėk. Gerai. Ir yra targeted arba cyclical, tai yra, nu, gal išvertus būtų tikslinė ir ciklinė ketogeninė mityba. Ciklinė tai yra, kuomet tu vartoji būtent tą vieną kartą per savaitę turi užkrovos dieną, kad realiai tie angliavandeniai, pati logika arba pati teorija už šitos būtent minties yra tai, kad tu per savaitę tu realiai sudegina visus angliavandenius, visi audiniai, taip sakant, yra dabar badaujantis angliavandenių formos ir ta angliavandenė, kuriuos tu suvartoji per dieną, jie atsirada iš karto į raumenis, į audinius, kuriems labiausiai reikia ir tuomet tu vėl visą savaitę gyveni ant to rezervo. Tikslinė targeted ketogenic diet yra tokia, kad tu realiai pavartoji biškį mažesnį, nu, biškį didesnį kiekį prieš kažkokią treniruotę. Tai yra būtent dažniausiai svorio kilnotojai naudoja šitą formą. Tai yra, kad išlaikyti tam tikrą jėgos, taip sakant, kiekį. Tai yra pavartoji kažkokį ten 30 arba 40 gramų angliavandenių iš karto prieš treniruotę. Tam, kad, taip sakant, vėlgi ta teorija yra, kad tą angliavandenį, kurį suvartoji, jis iš karto nueina tiesiai į tavo raumenį ir tuomet tu gali turėti labai efektyvią treniruotę. Tai galima sakyti, kad tokiu atveju netgi galima nevalgyti kruopų, galima tiesiog cukraus užsigerti, nes glikogenų nėra, santopos tušios, tai tenais kaip ir prisipildys, tam prasme, ir riebalą neis, netgi prieš treniruotę. Be abejo, taip galima būtų tikėti, bet vėl mes tuomet grįžtame prie hormoninio aspekto. Jeigu tu suvalgai labai greit skylančio angliavandenio, tu realiai iškėlęs savo iškart insuliną, tu iškart nutrauksi savo ketonų skilimą. Taip. O kuomet iškart nutrauksi, gerai, tu turėsi tuomet labai efektyvę, taip sakant, tą pirmas 15-20 minučių, taip sakant, treniruotės. Nu čia tiek maksimum užtenka glikogeno, ne? Taip, tuomet tu, sakant, sudeginsi tos savo 30 gramų cukraus ir tuomet tos antros energijos formos iš riebalų tu nebeturi. Ir viskas, taip sakant, tavo riebalai iškart krešinsi. Ir tuomet, aišku, prasidės dėl ko pakilo staiga insulinas, smegenys biškai gavo angliavandenio. Ir tuomet tavo smegenys nebeturės angliavandenio, iš karto būna galvos svaigimas, silpnumas, na, crash sindromas toks įvyksta. Ir padidėjo dvigubai ar trigubai noras dar prisivalgyti kažko skanaus, nes homeostazė. Taip. Angliavandeniai ir medžiagų apykaita. Daugelis sako, nevartosi angliavandenio, nebus medžiagų apykaitos, arba labai, nu, ta prasme, labai lietai bus medžiagų apykaita. Kiek čia yra tiesos, kaip susiję angliavandenį su medžiagų apykaita ir kaip tada keto mitybos metu tą medžiagų apykaita iš vis metabolizmas tas veikia. Čia man labai patinka yra internete toks vienas puslapis, kuris turi labai fainą tokią kaip subgrupės, nes yra tiesiog nu, vat, informacija, kontaktai, visa kita. Jis turi mažą tokią kaip skiltelį, kur paišyta yra essential carbohydrates, yra svarbiausia arba na, gyvybei svarbus karbo angliavandenį. Ja. Ir pasvarėjant to linką ir ten jis būna nutraukėt esmė į puslapį, kur paišyta none. Nes angliavandeniai iš savęs, jie yra svarbus ne kiek patys angliavandeniai, kiek kartu šiuo atveju su daržovom arba kitais produktais ateinantis mikronutrientai. Patys angliavandeniai iš savęs tai yra energijos forma. Ir viskas. Energijos forma tiek pat, kiek ir riebalai. Bet, būtent. Bet dabar, koks yra skirtumas tarp angliavandenių ir riebalo kaip ergeninių energetinės formos makro aspektu?
tai yra tai, kad angliavandenis, nu, jeigu tai paprastai vėlgi pasakojant, tai yra, tarkime, suskaldyti vieną angliavandenį, per vieną minutę skaldant vieną tenais angliavandenio molekulę, tu gauni tenais 1,8 vienetus energijos. Nu, ten skaičiuojama moliais viskas, ATP. Dabar, jeigu mes skaldysim 1 gramą riebalo, per vieną minutę mes išskersim tik 0,8. Bet, kur, tasme, jo, dvigubai gal netgi daugiau negu tiek mažiau. Bet koks yra aspektas? Kad realiai, jeigu tu per tą vieną minutę, nors ir pilnai būsi suskaldęs tą vieną, taip sakant, tą molę arba 1 gramą to angliavandenio, tu būsi jį pilnai suskaldęs ir išskyręs tą 1,8, tačiau tu per vieną tą minutę to riebalo, nors ir išskyrė tik 0,8, tu pilnai jo dar nespėjai suskaldyti. 3-4 minučių bėgyje jis išskiria 3,6 ir daugiau energijos. Tai dėl to būtent čia yra tas lėta labai energija. Jie skyla labai lėtai. Dėl ko yra akcentas pagrindinis yra, kuomet mes kalbame apie sportą ir sporto atžvilgių. Kad angliavandeniai yra labai gerai, kuomet mes turime impulsinį ir, taip sakant, labai greitą sportą. Tai yra ta burst of energy. Kuomet tau reikia, tarkime, staiga kažką pakelti, staiga kažkam smūgiuoti, staiga pašokti, tuomet tau reikia greitos energijos. Jeigu mes kalbame apie ištvermės sportą arba šiaip tą kasdienį gyvenimą, kuomet ritmas nėra toksai greitas, iš riebalų skylant energija ateina lėtai, dėl to tos energijos trūkumo tu niekada nepajūti. Lėtai ir pastoviai. Taip. Tai galime sakyti, kad angliavandeniai labiau tinka keliant didesnį svorį, ten powerliftingas, sunkio atletika ir panašiai. Ir klavimas, dviračių minimas, bėgimas, boksas, maratonas. Boksas, krepšinis, visokie tokie kombinaciniai sportai irgi. Bet čia skiriasi ir būtent energijos šaltiniai, ta prasme, mūsų organizme, kurie vyksta. Čia mes jau irgi po to galėtume pasigilinti šiek tiek, ta prasme, aerobinis krūvis, anaerobinis krūvis. Taip, be abejo. Taip, keto mityba. 3-4, kai kam ir savaitė, kol prasideda būtent tas, praeina tas laikotarpis ir kai prasideda jau būtent šitų keto kūnelio gamyba. Kiek galima keto mitybos laikytis? Nėra atsakymo. Atsakymo tokio kaip ir, kad kas kažkiek laiko tu turėtum nutraukti, niekas dar nėra apibrėžęs tiksliai. Bet kažkokio, tarkime, nu, kaip čia yra, baimės, kad kažkoksai, tarkime, ten limitas privalo būti, aš nedrįstu sakyti. Vien dėl to, kad, tarkime, pati keto mityba iš savęs, istoriškai, vėlgi jinai ir atsirado su kažkokiu tikslu. Keto mityba buvo pirmiausia atrasta, tenais dar gerais 1920 metais, Amerikoje tiesiog vieno mokslininko, kuris pastebėjo, kad žmonėms, kurie serga tenais epilepsija, nu, tam tikra neurodegeneracinė liga. Taip. Tai, kad būtent tie žmonės, kurie vartoja kur kas mažesnį kiekį angliavandenių, jie kur kas patiria mažiau būtent tų epilepsijos priepuolių. Ir to pasekoje kažkaip jis tą išvedė būtent teoriją, ir ta pirmoji teorija buvo, kad būtent riebalų skalimas, tie ketoniniai kūnai, slopina būtent tą staigų epilepsijos priepuolių, tai yra tų, tokių impulsų labai radikalių ir labai keistų šaudymą mūsų smegenyse. Po to jis buvo pritaikytas tiesiog tam tikrai vaikų grupiai, tai yra, tokios yra ligos glikogenolizės, tai yra, kuomet glikogenas negali būti kaupimas ir formuojamas organizme. Oho. Taip, čia yra labai retos ligos, yra labai retai, kas išgyvena su jomis. Bet jeigu mes taikome realiai mitybą, kurioje nėra angliavandenių, jiems nėra iš ko gaminti glikogenų. Pala, jeigu glikogenų mes negalim kaupti visiškai. Kaupti, tai reiškia, riebalus iš karto atsideda. Viskas atsideda iš karto riebalus. Tarsi tie vaikai iš tiesų čia yra, tai yra labai liūdnų atvejį, tarsi kartais jie pasitaiko visuomenėje, Bet jeigu laiku diagnozuojam ir jeigu protų turi žmonės, tai su tokiais dalykais žmonės tuomet ir gyvena. Tas pats yra ir būtent su epilepsijos gydymu mažų vaikų. Tai yra tai, kad jeigu tu numažins jį pasodinant šitos mitybos ir jisai vis laiką juos griežtai laikosi, jisai išgyvena ilgą laiką, tarsi jisai gyvena ir funkcionuoja pilnai mūsų visuomenėje. Ir kažkokių tuomet, neigiamų aspektų nėra. Jie gyvena visą laimingą gyvenimą. Taigi, kažkaip, kad jie mirtų anksčiau ir taip toliau, kol kas aš nematęs jokios statistikos, mane išgazdintų ir, sakant, kažkaip, priverstų pagalvoti apie tai, ką aš darau, daugiau, kad gal kažkaip kenkiu savo. Bet kol kas aš tokios statistikos niekur neradau. Galime sakyti, kad mes prieš tos pačius ten 10-100 tūkstančių metų ar kiek mes gyvenom ketozėj pastoviai. Mes sumedžiodavom kažkokį tai mamutą ir mes neturėjom angliavandenių žiemą. Taip. Be abejo, tas čia vienas labai žinomas aspektų, kuomet irgi šnekame apie tų, tarkime, kad mitybos, tarkime, nėra kažkokių, tarkime, privalo visoje mityboje egzistuoja kažkokių angliavandenių formos, nes vačinais, tarkime, paėmė kokį pavyzdį, su pačius, tarkime, japonus, arba tenais kažkokios būtent Indijos, tarkime, regionus, kur yra, jų mityboje visą laiką ir per daug amžių figuruodavo, kai mityba, iš esmės, ta natūrali, nėra labai pasikeitusi, ten figuruoja daug visokių ryžių, daug figurų, kažkokių tenais yra vaisių, dėl to, kad tas pats klimatas yra atogrąža, ten yra šilta, nuolatos kažkas auga. Bet čia yra būtent patys pagrindiniai aspektai, kad tai yra tam tikros subgrupės populiacijos, kurios ten visą laiką gyveno, jų protėviai buvo įpratę ir prisitaikę prie tų nuolatinių angliavandenių.
Dabar, kuomet mes kalbame apie šaltųjų kraštų atstovus, tai žinai, kuo toliau į Norvegiją ir kuo, taip sakant, ta pati Lietuva, mes esame, taip sakant, jeigu mūsų protėviai, nes čia, žinai, yra, taip sakant, tas genetinis fondas, iš kur atėjo tavo protėviai? Jeigu tavo protėviai atėjo iš kažkokių šiltų kraštų, tu puikiai toleruoji angliavandenius ir tavo per daug neigiamų aspektų nesukėlas. Jeigu tavo protėviai yra iš tų šalių realiai, kur angliavandeniai buvo, taip sakant, reta retenybė, kur, taip sakant, nu tu gal iškasi kokią šaknį ir gauti tų angliavandenių formas. Viskas gerai, tai esame tu tiek ir jų tatueliruosi dabar, nes mes netiek daug ir pasikeitė nuo mūsų protėvių. Dabar gamtoje egzistuoja gyvūnas, dar kažkas, kuris pastovi, sakykime, ant ketozės yra. Čia iš tiesų viena iš tų populiacijų, tiek pat ir gyvūnas, tiek pat ir žmogus, tam tikras tipas, gal labiau gendis įvardinčiau. Tai yra, na, kur angliavandenių nelabai yra daug. Tai yra iš esmės viskas, kas yra Arktis ir Antarktida. Nes tai yra tie patys būtent Eskimaus vadinamieji, tiek pat ir tie patys ten gyvenantis ruoniai bei poliarinės meškos. Ten iš esmės kažkokių medžių ir kažkokių augalų nėra. Jie pagrindinė jų mityba ateina būtent iš vartojimo arba žuvies, arba ten pagautų pingvinų ir kitų būtent medžiagų. Augalų, gyvūnas, atsiprašau. Tie patys, pavyzdžiui, katinai. Iš kur arba šunys, sakykime, jeigu laukinis šunys, jie angliavandenius kaip ir turbūt netgi jeigu rastų, tai jie nevalgytų to vaisiaus arba daržovės. Tai jeigu mes kalbame apie laukinius gyvūnus, pagrindinės jų formos angliavandenių ateina iš būtent tai yra kažkokia, ar tai būtų šaknis, kurias jie graužia, darysime, ar tos pačios žolės. Vėlgi, tai žinai, angliavandenių forma yra pilna apipinta visų žinai, tuos metų būtent skaidulų ir visų kitų dalykų, kurie lėtina visą jų išsiskyrimą ir įsisavinimą. Tai žinai, tai būtent tai yra natūraliausias mitybos požymis, kad tu vartoji grynąją energijos formą, grynąjį maistą, ne kažkaip perdurta, ne kažkaip sumalta. Kurieliai, žinai, mes tom ir skiriamės nuo visų būtent tų. Labai geras buvo pasakymas, vėlgi vienas žmogus, tai, žmogaus iš interneto pasakymas, kad mes skiriamės būtent nuo šimpanzės tuo, kad mes turime skrybėlės ir mes turime automatinius šaunamosius ginklus. Tai skirtumas ir egzistuoja. Dabar apie pliusus, trumpai. Visų pirma, cukrinio diabeto tikimybė susirgti neįmanoma beveik. Taip, iš tiesų vienas iš, kas kalbant apie cukrinį diabetą, yra labai teisingas pastebėjimas. Žmonėms, kurie turi jau sunkiai vaistais kontroliuojamą cukrinį diabetą, jiems yra, kuriems yra taikoma keto mityba, jiems nebereikia tokios didelės būtent cukraus arba insulino kontrolės. Jie kur kas sumažina savo vaistų vartojimo kiekį, nes jiems tiesiog nebegauna su maistu to angliavandenio, kurie pakelia būtent tą insuliną. Sumažėja paodinio, sakykime, riebalo, paodinis riebalų sluoksnis, tai jeigu galima taip, kūno riebalai sumažėja. Taip, sumažėja, bet čia vėlgi aspektas, jeigu tu nevartoji per daug maisto šiaip, nu, žinai, jeigu persivalgysi nuolatos, nežinai, hormonai yra tiek pat kaip ir kolorazas, yra hand in hand, žinai, ranka rankon susikibę. Jeigu tu visą laiką persivalgysi, net jeigu esi ketozinis, natūralu tau niekas ir nekris. Bet čia yra ateinantis, tai žinai, tas mažas aspektas, kad ketoziniai būkliai tu nejauti didelį alkį. Tai to linkio persivalgyti tu nelabai ir turėsi. Ką visą laiką stebisi žmonės, kuomet pradeda šitą dalyką, sako, kad aš nevalgau, nu, man nėra alkio, nors aš valgiau šiandien pusryčių, gal ten be kolos su kiaušiniu pasikėpiau. Bet alkio jie neturi, dėl to svoris labai greitai ir natūraliai krenta. Aš iš vieno žmogaus girdėjau, kad jis sako, kad man labai sunku suvalgyti iš vis tiek, kiek man reikia, dėl to pas mane svoris, nes tie riebalai man sunkiai tarsi virškinasi ir aš per tris, nu kaip mes įpratę, kad tarsi mes sveikiau maitintis, bent jau kas 3 valandas. Sako, per 3 valandas aš nesijaučiu alkanas. Ir man sunku vėl valgyti riebesnį mėsą kažkokią, tai, arba ten užsidėti avokadą ant viršaus ar dar kažko. Tai irgi vienas iš pliusų, kurio, būtent kaip aš sakau, jeigu žmogus yra edikas. Nu ir žmonės labai mėgsta pavalgyti. Turi sotumo jausmą arba neturi sotumo jausmą? Tai čionais sotumo jausmas. Čia vienas irgi toksai buvo mažas mano mini eksperimento metu, kaip aš sakiau, praeitais metais, kai mes pradėjau šitą mitybą, sakiau per kalėdas, gerai, dabar būsiu grįšiu namo, būsiu su šeimyną, būsiu, taip sakant, proga valgyti ten daug ir didelis kiekis, ir va šiuo metu, kuomet esu ketozijai, pabandysiu forsuotai priversti valgyti daug, tiesiog kiek visą laiką sėdėsiu prie stalo ir valgysiu. Galiausiai porą dienų, taip 3-4 dienas gyvenamas, esame, ir susivedžiau visą savo formulę, išskaičiavau pagal ten pasvėręs, kiek aš suvalgiau, ir vis tiek aš nesugebėjau perlipti per 3500 kalorijų. Aš forsuotai valgiau, kurį mano sekant biškį jau net pykina, bet aš vis tiek negaliu perlipti didelio kiekio, nes, nu, sot, nu, nebegali. Tau, kiek tu gali suvalgyti, taip sakant, to pačio bekonų ir kiek tu gali suvalgyti to pačio lašeko, nu, negali. Taip. Nu, nebent tada kokoso aliejus, bet į kavą, į arbatą dėtis. Taip, tokių yra variantų, tiesiog, bet vėlgi, žinai, tu tenais neįsidėsi ten 100 gramų, tai vis tiek esi 10-12 gramų ir, nu, neįmanoma, žinai, pasiekti didelio kiekio kaloražinio. Dar kažkas prie tokių didelių pliusų bus? Prie kelių didesnių pliusų būtų, iš tiesų, vienas iš įdomių aspektų, kas yra, tai nėra jokių tų
arba sugar crash galima įvardinti, arba dienos būtent energijos piku. Šiuo atveju, kuomet mes turime standartinis atvejis, to atsibūda iš ryto, pavalgė kažkokius pusryčius ir atėjo ta 12 valanda, 1 valanda dienos, kuomet kaip ir turėtum jau pietauti. Nes vis tiek mes visi dirbame ir amibiškai, taip sakant, skubotam gyvenime gyvename. Ir tu jauti toksai lygiai ir taip galva biški suvaiksti, lygiai energijos trūksta ir daraisi toksai hangry, kaip aš sakau, biški hungry, biški angry. Ir to pasiekoje būtent toksai, sako, yra tas pasakymas, you need a cookie, tai reikia sausainį suvalgyti, nes tau reikia biški smegenim duoti energijos. Kuomet būtent tu visą laiką važiuoji, taip sakant, tų ketoninių kūnų, vėlgi to alkio, kadangi nėra, tu neturi tos energijos bangavimo. Tu laikėsi stabilios energijos ir to kartu pasiekoje su energijos stabilumu ateina tam tikras, na, čia gal, vėlgi, kiekvienam yra individualiai. Ką aš savo pastebėjau, tai yra emocinis tam tikras balansas. Aš nebesu toks, sakant, toksai greit užsidegantis ir žinai, tai reikia tą daryti, ar ten jis kažką taip perdegėtumėt, ai, ne, sąmonė pradeda keiktis, tai jis bėgioti visur, po to krenti ir taip, ai, nebeturi jėgų, noriu pailsėti. Esi biški labiau stabilus. Tas bet vėlgi, tas didelis stresas. Nuo didelio streso žmonės dar daugiau nori valgyti, teoriškai. Patiri didelį stresą, kažkas nepavyko, užvalgai, aukštai nušoka insulinas, krenta, vėl valgai ir toks ratas, suki, be abejo, pastovi ratą. Nes kuomet tu turi aukštą insulino iškritimą, tasme pakilimą, ir po to turi natūralų, įsisavinu visi angliavandeniai, visus audinio ląsteles, insulinas krenta ir tuomet, kai jisai krenta žemiau tam tikros ribos, išsiskiria, taip sakant, adrenalinas ir kiti stresiniai hormonai. O kai jisai išsiskiria, tuomet organizmas vėlgi, ai gerai, dabar tu turi pasirinkimą, arba, nu, sakai, bėk arba, kaip čia yra tas, bėk arba pulk. Tasme, tu arba kaupk dar daugiau energijos, nes tau to reikės judėti, arba pradėk viską saugoti, nes tau to reikės tos energijos kažkam panaudoti. Tai organizmas pastatomas į stresą, taigi jisai bando kaupti dar daugiau energijos, kuomet jisai turi tokius šuolius energijos. Tai va. Kartu su tuo energijos, šiaip, aspektas su energija ir ta emociniu buviu, vėlgi, čia yra labai subjektyvus faktorius, kurį gal nemanau, kad reikėtų rašyti, nes kiekvienam yra individualiai. Tai yra tam tikras miego kokybė. Ką aš pastebėjau, kad vėlgi, aš, na, naktimis visi mes kartais, žinai, prabundam dėl tam tikrų aspektų, žinai, gal prieš vakti kažką pavalgyti, jis baisiai, gal ten kas suvalgyti, na, sumastai, kad šiandien liūdna diena, nusipirksiu, vis sakant, tumbačką šokolado kokią, tenais ledų šokoladinį, suvalgysiu, nes man liūdna šia būna. Po to atsibundi iš ryto, kažkoks, nema, galo, biškai, supareikia greit pavalgyti, nes kažkas ten atsitiko. Ir tas miegas toksai lyg ir sapnamais sapnus kažkokius neaiškinės prisivalgė apie šmiegą. Būtent tas didelis angliavandenių kiekis prieš patį miegą, čia biškai anksčiau tavo valėgi buvo klaustas klausimas. Taip, tai yra būtent jisai, tai yra greita energijos forma. Jeigu tu greitos energijos formos nesunaudoji, tavo smegenys vis tiek, taip sakant, suks, kol tu tiesme kažkaip spandys sunaudoti jį. Ir čia ateina būtent tas labai neramus miegas. Tu kažką lyg ir sapnuoji, biškai būdrauji, nes jie bando sudeginti visą tą energiją. Ir tasme tas miego neramumas ateina. Neturi angliavandenio, važiuoja ketonų, miegas vis laik yra lygus, tolygus ir taip toliau ir panašiai. Vėlgi, prieš miegą prisivalgi angliavandenio, reiškia angliavandenis, reiškia vanduo ir gali pabūsti. Jo, atsibundi vis laik išsinęs, be abejo. Taip, minusai. Minusai. Minusas vienas iš didžiausių, kurį aš pastebiu, bent jau trumpą laikėme periode po visos tos mitybos, tai yra tai, kad vos tik tu ją pradėsi, jeigu tu sportuojantis esi asmuo ir jeigu startuoji kažkokį jėgos sportą, tavo jėgos faktorius kris per 15-20% per pirmąsias porą savaičių. Pasakai, kadangi tiesiog, nu, mėgėjiškai tiesiog darau tą patį sporto salėje, tiesiog skaičiau šiuo atveju kilo, nu, kilnojamais svoriais. Taip. Tai, tarkime, vienas iš, kodėl sakau 15-20, tai yra, tarkime, jeigu pirma prieš visas šitas keto mitybas, tai, na, deadliftinau, tai kokius 100 kg, 110. Po viso to, tarkim, pastebėjau, kad nu, aš maksimaliai galiu kokį tokius apie 90-80 pakelti. Tai būtent tas kritimas yra kažkur 10-15-20%. Bet trumpalaikis po to sugrįžta? Ir su laiku realiai tu organizmas vėlgi adaptuojasi. Jis yra protingas, kaip aš sakau. Tai jis adaptuojasi ir jisai pripranta prie šitos energijos formas. Jisai vis efektyviau apdoroja tos angliavandenius, atsiprašau, tos riebalus. Taip. Ir tu tiesiog išmoksi būtent, atrandi MCT oil, tai šiuo atveju kokosų aliejų ir visus kitus, ir tu išmokai organizmą greičiau ir efektyviau išnaudoti būtent tos riebalus. Taigi tas matas atsistato. Vienas aspektas, kuris niekad nebesistatys, nu, jeigu toliau taip maitinsiesi, tai yra, tu niekada nesugebėsi labai greitai impulsiškai išspausti didelės energijos. Šiuo atveju, jeigu tu, na, esi dviratininkas, ir tarkim mini dviratį ir staiga būna kalnas, tu tikrai nebūsi lygus tam žmogui, kuris valo visą laiką ant high carbo, nes tu neturi fiziškai tokios sproksamosios energijos. Bet išlaikyti ilgesnį laiką tam tikrą tempą, tu galėsi gyventi efektyviau negu pirmasis asmuo. Bet ir neturint angliavandenių, raumenų pilnumas nebus raumenų pilnumo. Vandens raumenyje nebus, taip. Nebus glikogeno. Taip. Glikogenas tai tarsi, nu, raumuo, kaip čia pasakyti, tarsi maišas ir tušės be glikogeno. Mm-hmm. Su glikogenu ir su vandeniu. Taip, čia. Tai vadinau, pampo nebus. Taip, pampo nebus su ketoze. Tai vienas iš šokingų aspektų yra tai, kad ne, tu esi toksai šakalys, kuomet esi ketozėje, nes jis sakė, tu visą susitraukis, stovi prieš save veidą, jis parasarė, taip, kažko trūksta,
anksčiau buvo geriau. Tu jauti, kad tu visas, taip sakant, tu rodiklius turi tos pačius kaip ir anksčiau. Gal ir nu, pagerintus, jeigu visą laiką efektyviai sportuoji, bet pampo nebėra. Bet sausas esi. Bet esi visiškai sausas. Kas yra geriau, šiek tiek malonu, nežinai, kuo tu ilgiau su šito gyveni. Realiai, vienas iš įdomių aspektų, kuris man labai, nu, čia, žinai, yra tokio... Kiekvienas turbūt, kuris sportuojame, turi tam tikrą tokį na, nedidelį narcizizmo aspektą. Tai. Mes mėgstam tą būtent estetinį kūną vizualizaciją raumenų ir tam tikrų būtent estetinių detalių. Na, kai esi ilgesnį laiką būtent su šitą mityba, darysime, kadangi skaičiau to pačiu riebalų būtent santykį savo organizmo procentaliai, taip sakant, tas santykis nukito iš 15 iki 7%. Ir tuomet kiekvienas raumuo, taip sakant, ryškus su visa savo strija būna. Ir esmė, tai yra, vėlgi, estetiniu aspektu labai malonu tai matyti. Ja. Taip, jėgos kritimas. Sekantis minusas. Sekantis minusas. Gal aš vardysiu, tu sakysi, tai gerai, tiesa, gerai. Pas mane tokia teorija tik tai yra. Prakaitavimas ir prakaito kvapas. Aštresnis. Tiesa ar ne? Iš dalies. Kadangi, kai mūsų būtent, vadinimai ketoniniai kūnai, kurias anksčiau minėjome, darysime, yra būtent beto minėtojo beta hidroksibutirato, kuris yra pagrindinė energijos forma, būtent pasisavinimo audiniuose, yra toksai acetoacetatas, tai vadinamasis acetonas. Taip. Acetonas tam irgi yra ketoninis kūnas ir jisai mažais kiekiais išsiskiria. Dėl prakaito kvapo iš tiesų nei pasusto susidūriau, aš žinau, kad būtent ta forma turi būtent tą specifinį kvapą. Bet pats fiziškai nesusidūrus to ir niekur nebuvau skaitęs, kad kažkas turėtų prakaito kvapo pakitimus. Dabar, kas susijęs su burnos kvapu, tas atsiranda. Yra, tasme, ne kiek atsiranda, kad acetonu tu visas trinki, nes nu, tu acetonu iš medicininio aspekto. Acetono tą kvapą iš burnos turi arba nu, alkoholikai visiškai, dėl to, kad jie tiesiog užsisuka tam tikrai būtent metaboliniai aspektai kepenyse. Ir turi žmonės, kurie serga cukriniu diabetu, nes jų ketoniniai kūnai, tiesiog, nes organizmas jisai nu, nebegali, taip sakant, efektyviai išnaudoti angliavandenių, jisai pradeda juos ten performuoti ir daug ketonų išsiskiria kraujyje. Ir tiesiog pasiekia tokį ribą, kad tas, nu, tu jauti iš burnos kvapą tą acetono kvapą. Bet realiai su ketoze tu niekada nepasiekia tokio lygio, kad tu turėtum tokį stiprų kvapą. Nes paprasčiausiai matematiškai tos metus, nu, skaičiais būtų, kad tie, kurie turi cukrinį diabetą ir tą būtent sunkią formą, tai yra ten pasiekia tokius 25 milimolius nu, šlapime. Mhm. Ir kraujį, atsiprašau. Krauji. Realiai su ketoze tu niekada neperviršysi 7-8. Kas yra, na žinai, čia yra trečdalis ar netgi ketvirtadalis kartais to. Nes realiai, bet jeigu tu ir tas kvapas tik tais paaštrės tuomet, kuomet tu forsuotais ir daug vartosi visokių triglicerido, nu, tas medium chain triglycerides, ir tu nesugebėsi išnaudoti efektyviai būtent visų tų ketonų. Jeigu tu turi didelį krūvį, tie ketonai rezorbuojasi normaliai jaudinius ir tu neturi būtent šito kvapo ar kažko kito. Vienas va dar aspektas, šiaip čia prie pliusų prisiminiau, kas buvo, tai yra labai susitvarko, na, jeigu tu turi kažkokį, rinkime, blogas burnos higienos standartus. Tai yra, kadangi vėlgi mūsų dantis ir mūsų visi būtent burnos higiena yra pagrįsta, tiksliau, dantų valymasis vakare yra pagrįstas to, kad mes turime visas tos, žinai, vakarienės likučius ir kitką, taip sakant, išvalyti su pasta ir viso to skrabinimo. Dabar, per visą naktį, jeigu tu neišsivalyji dantų po maisto, visos ta burnos mikroflora, tarsi jinai skaido visą tą perteklių, tenais, taip sakant, bando viską suvalgyti ir padengia apnašo mūsų gleivinę ir mūsų dantis. Taip. Žinai, atsibūni išėti ir dantų toks, jeigu būna kažkoks taip. Apnašas. Tai va, tuomet jeigu tu nevartoji angliavandenių pakankamo kiekio, arba to pačiu prieš miegą, ką aš dažnai praktikuoju, tai yra kokosų sviestas, visą kvieną savo į burną, žinai, išsiskalauju, išspjauni. Realiai padengi visą gleivinę riebalais ir kadangi ta mikroflora, jį reikia degonies, kad jinai galėtų daugintis ir viską skalyti, o jeigu dar nevaldoji angliavandenių, jį neturi ką skalyti, tavo visą, kad burnos higiena yra nu, natūraliai tiesiog geresnė, nes tiesiog nėra kam denginėti, nėra ką skaldyti. Jo, teoriškai. Nu, logiškai. Taip, taip va. Taip, aš norėjau paklausti, bet galbūt tada, jeigu sakai, kad šiek tiek daugiau reikėtų vandens vartoti, bet galbūt tada, jeigu žmogus atsisėdo ant keto, vandens nėra, vandens balansas šiek tiek sutrikęs, reikia daugiau vandens, galbūt tada prakaito kvapas gali paaštrėti. Be abejo. Dar... Koncentruotas labiau jisai tada. Taip, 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 čia teisingai labai pastebėjai, darsime, dėl to, kad tu privalai dažnai skysčių, šiaip čia yra, nu, aš negi gal pasakyčiau, minusas, bet ir to pačiu pliusas yra tai, kad tu nuoltos privalai daug vandens gerti. Tai yra pakankamai sunku pritaikyti, jeigu, žinai, visą laiką senkoji arba privalai kažkaip dirbti, kur tu reikia daug šnekėti ir judėti. Tu realiai tiek skysčio per dieną gali neišgerti. Tuomet natūralu tas prakaitas, taip, jis tuomet turės būtent tą tokį, nu, nemalonų, jis toks netgi biški, na, kibesnis, vadinkime, patampa. Nes tu realiai nepraskėdė organizmo pakankamai skyšiais, kad jisai būtų išsiskirtų tos, nu, tos formos, kuri nėra tiek maloni. Tas pas prieš šlapimą. Šlapimas keičiasi, vėlgi, skaičiau, šlapimo kvapas pasikeičia, spalva pasikeičia, kažkas išsigasta. Tiesa, netiesa ir...
Tiesa, bet čia iš tiesų yra tas pats, žinok, ne ketozija yra kiek būdinga, kaip bet kokiam žmogui, kurį paimtum gatvėje. Ir jeigu tu negeri pakankamai skysčių, šlapimas tiek įgauna vis, taip sakant, na, geltonesnė spalva ir vis tankesnė tokia spalva. Tai jeigu tu vis laiką yra tavo siekis gerti, šiaip čia yra vienas iš geriausių rodiklių, kiek skysčių turi išgerti. Tu turi išgerti tiek skysčių, kad tavo šlapimas būtų skaidrus. Tas pats yra galiojantis ir ketozija, tas pats yra galiojantis bet kokiam kitam eiliniam žmogui. Jeigu šlapimas nėra skaidrus, reiškia, tu nevartoji pakankamai skysčių. Tai žinai, čia netgi, nu, gal vėl, aš esu labai turbūt defensive šiuo atveju savo, žinai, tai keto eksperimentui ir keto mitybai, nes, na, tai būdinga ne vien tik tai ketozijai, tai būdinga bet kam kita. Nu taip, tai kodėl pasakai, kad prie pliuso, kad daugiau reikia vandens vartoti, nes 90% žmonių nebūtų suvartoja tiek vandens, kiek reikia. Be abejo, nes visi galvoja, kad, reikime, žinai, vat, išgiriu kavos padelį, išgiriu arbatos padelį, išgiriu sulčių, tai va čia vis tiek yra skysčiai. Bet taip nėra. Tai variantas, kava iš vis. Tai būtent, kava tave, jūs sakėt, išgeri vieną pudelį kavos, tuomet tu, tai, išgerk dvi stiklines viršaus vandens turi. Tam, kad, taip sakant, tu paskatintum greičiau, sakant, nu, to, kad tu gautum tą skysčių, kurį tu išlapinsi dėl kavos. Tas, pažinai, yra ir su visokiam žaliom arbatom, kas yra to pačiu kofeino neša, apie visokias sultis, taip sakant, aš net nekalbu. Dar kažkas prie minusų iš savo praktikos gali pridurti, ar? Šiaip vienas iš juokingesnių tokių techninių minusų yra tai, kad šita mityba nėra pigi. Nėra pigi. Taip. Nu, baltymas kainuoja. Taip, baltymas ir geri riebalai yra pakankamai brangesni. Nes, nu, tu gali nusipirkti 1 kg ryžių arba 1 kg makaronų už pakankamai pigi kainą. Taip. Bet pirkti kiekvieną dieną kalafiorus, brokolius, mėsą ir valgyti tik tais juos yra pakankamai brangu. Tai čia yra vienas, žinai, toksai, nu, nerašytas ir, taip sakant, didelis minusas visos mitybos. Bet, žinai, vardant sveikatos, paukoti kartais reikia šitos dalykus. Nu ir gerą avokado sunku išrinkti parduotuvėje. Neįmanoma, ne? Tikrai taip. Taip, tai iš minusų dabar išsiaiškinau, kad yra dar socialinis aspektas. Ja, čia yra tas pakankamai juokingasis dalykas, kuomet išeini vis tiek, žinai, esam socialinės būtybės ir mes norime eiti į miestą ir norime turėti gerą laisvalaikį ir norime, taip sakant, praleisti smagiai laiką. Ir tas standartinis išėjimas į miestą, ar tai būtų, taip sakant, penktadienio vakarais ar savaitgaliais, kuomet, taip sakant, išeini vis tiek, nueini į barą, ar nori kažką alaus atsigerti, arba nori ten picą suvalgyti ar burgerį. Norėtumėt vis tiek tu, kuomet sakai visiems, aš dabar va, turiu tam tikrą mitybą. Na ir užsisakai kokį burgerį, nusiemi, žinai, visas bulkas, taip sakant, paprašai, kad dar sviestą atnešti. Ir, sakant, valgai savo tą gryną mėsą ir, tasme, iš pradžių visi juokės, kad žinai, tu nesąmonės darai, ir po to sako, kokia čia dar mytyba, kad tu valgai mėsą ir dar sviestą nešaus užsidėti. Taip, riebalus valgysi, riebalus bus. Jo, tai čia toksai būna labai didelis disonansas pirmąjį mėnesį, du, jeigu ilgesnį laiką gyveni su to, nes žmonės pradžių nesupranta, po to su to susigyvena. Ir pas biškį jauties toksai, na, tam tikrais faktoriais biškį kartais atskirtas nuo komandos, bet čia, žinai, su to reikia susigyventi, nes tai yra vis tiek biškį radikulus pokytis, taip maitintis. Na, jo. Klausyk, dėl keto. Rekomenduotum kitiems, nerekomenduotum. Ta prasme, o įprastiems žmonėms, tu žiūri įprastas dabar mūsų žiūrovas ir rekomenduotum tu jam bandyti keto ar ne? Keto rekomenduočiau pabandyti iš tiesų, nes iš savęs pati ketozė yra tam tikras kaip ir system restart mechanizmas. Iš esmės, mūsų organizmas yra vis tiek didelis, taip sakant, balansas įvairių hormonų, mikroelementų, makroelementų, taip sakant, šlapimo sistemos, viso kito. Pati ketozė iš savęs, jinai yra toksai restartas tik tais iš tos pusės, kad realiai, jeigu tarkime turi labai nuolatos pakilusi aukštą insuliną, jeigu tu nuolatos turi kažkoks aukštus streso hormonus ar kažkas tokio, ta pati keto mityba yra toksai safe modas, kaip tu labai teisingai įvardyji. Jinai realiai nujungia visas greitus mechanizmus ir įeina tam tikrą būtent, pradeda apdroti visą tai, kas yra būtent perteklius ir tai, kas yra būtent tokie, na, nukreipimai nuo normos. Pabūvus kažkai laiką, tai yra, kad ir nebūtina gyventi, žinai, visus metus, nebūtina gyventi, na, 5 mėnesius. Pabūti kokias 3-4 dienas, taip sakant, toj ketozija, yra tam tikras būtent, na, proto paskaidėjimas. Ir po to, kai tu grįžti iš to, kas įdomus labai aspektas ateina. Visi, kurie pabando šitą dalyką ir tikrai palaiko, žinai, mėnesį, du, jie po to supranta būtent, kai, o čia geras klausimas, irgi vienas pastebėjimas, kurį kartą nuo kartų man žmonės pastebi, sako, nu, tai vat aš... Jaučiuosi visą laiką labai gerai, aš valgau su angliavės ir gerai, man būna, nu, funkcionuoju, valgau dažnai, man viską spėju. Tuomet jie pabando šitą dalyką dėl vienų ar kitų tikslų. Ir iš to viso išėjo, dasme, taip, ja, dabar aš suprantu, kad aš prieš tai biškį, nu, nesijaučiau taip gerai, kaip taip, dabar gali jaustis. Ir didžiausias pliusas iš to ateinantis, ne tai, kad jie visą laiką privalo būti ketozija arba supranta, kad čia ketozija yra kažkoks šventas gralis. Ne, jie tiesiog supranta, kad tam tikri produktai priverčia jaustis prastai. Ir tai būtent iš mitybos visokie perfasuoti produktai, visokie perdirbti produktai, jie natūraliai jų atsisako, nes nebeturi didelio poreikio tam, nežino, kokie neigiami aspektai su tuo ateina. Nu, trumpai tariant, brūdos. Taip. Konkretus brūdos. Būtent. Kraujo tyrimus darytis, nesidaryt, nu, sakykime,
žmogus planuoja mėnesį. Mhm. Prieš pasidaryti geriau, ar darytis po 2 savaičių kraujo tyrimus? Jo. Dėl šlapio, aišku. Taip, urėja ir visa kita, tai ketonus reikia taip pat pažiūrėti, bet teisingai, reikia pasidaryti kraujo, kadangi vėlgi mes organizmas yra, nėra universalus, nieko nėra bendrinio, taip sakant, visiems taip tinkamo, tai vieni geriau toleruoja tą pačią keto mitybą, vieniems, tarkime, nu, tarkime, aš, man visai jis arestuoja, yra gerai, nes mano, taip sakant, MTL-as ir visi, tai gerasis, blogasis cholesterolis, kaip tu bandėjai minėti, tai visi šitie aspektai man ir pakankamai stabilizavosi, mano tas blogasis po truputį vis labiau krenta, mano gerasis vis labiau kyla, mano organizmas labai gerai tai toleruoja. Tačiau, kiek aš būtent bandau vis daugiau apie tai skaityti, taip sakant, vytis kartu visą mokslą, yra tam tikrų asmenų, kuriems tiesiog organizmas, jisai kažkodėl neoptimizuoja to iki galo. MTL-as kažkodėl blogasis kyla, mažasis, taip sakant, gerasis krenta ir visa kita. Dėl to, prieš pradedant tokias mitybas, tikrai būtų gerai pasidaryti prieš tai tyrimus, bet aišku, prieš tai ir būtų susirasti žmogų, kuris galėtų tikslingai tai vertinti. Nežinai, tai yra nėra, kad reikia sekti vieną rodiklį ar du rodiklius, reikia žiūrėti bendrą formą, kaip kinta tai laikė. Dėl to, prieš šiuo atveju pasidaryti tą vadinamą lipidogramą, pasidaryti bendrą kraują ir pasidaryti bendrą šlapimą, tikrai būtų indikuotina ir tikrai būtų gerai. Ir po to tai pasikartoti po mėnesio. Nes realiai pirmas mėnesis toksai, jeigu tikrai su to gyvensi, yra geras periodas, tiesiog kaip, tuomet bus jau tikrai pilnai adaptavęsis. Taip, kažką dar apie ketozę. Žiūrėk, apie ketozę dar labai trumpai. Nu, čionais, kaip, ketozė čionais beveik nieko bendro neturi, bet labai dažnas variantas, kada aš matau internete, sakykime, ypač tos, kurios sportuoja, jeigu mes kalbame apie moteris, apie merginas, apie mergaitės, labai mėgsta iš pat ryto atsibūsti, aš visada matau jų nuotraukas, prisivaro ten, sakykime, avižų pilną bliūdą, mes prisivaro banano, uogienės arba kokio nors bekalorijos uogienės ir panašiai. Ką mes dažniausiai darom, kai sudarom sporto mitybos programas, ypač kai Nesė dirbo su mergaitė, mes padarom, sakom, dažniausiai pusryčiams, sakykime. Ir jeigu mes rašom tokius pusryčius, merginos iškart nustebo, o tai iš kur aš gausiu energijos, ta prasme, o kaip čia, o tai kur angliavadeniai? Pavyzdžiui, pusryčiams pas mus gali būti kiaušinienė ir ten, sakykime, plus avokado. Ta prasme, mini tokia ketozė, nu, be angliavandenio. Taip, taip, taip. Ir nesuprantu, iš kur aš gausiu tos energijos, kaip čia, kaip aš visą dieną egzistuosiu ir panašiai. Ir aišku, paprastam klientui nebandysi paaiškinti, kad iš pat ryto, kai tu atsibūsi, tu kaip tarsi tokį toną suduodi savo organizmo, ne? Tarsi hormonų pusiausvyrą ir panašiai. Jeigu iš karto ateina, atsibundam, suvarom angliavandenį, reiškia insulinas, bum, viskas. Kai yra pakeltas insulinas, riebalų deginimas nuslopintas? Taip. Kol mes nepakeliam insulino, kol mes nepavalgėm angliavandenių, ryte mes tarsi bado būsenoj, labai geroj tokioj bado būsenoj, mes kaip ir dar noriai ir neblogai deginam riebalus. Teisingai? Tikrai taip. Augimo hormonas priklauso nuo insulino ar ne? Taip priklauso. Vėlgi, aukštas insulinas, reiškia žemesnis augimo hormonas. Taip, taip, jisai tarsi turi polinkį, jeigu mes žiūrėtume tiesiog tos du hormonus vienas su kitu atžvilgiu, realiai nuolatinis aukštas pakilimas to pačio insulino, jisai šiek tiek slopina ir kontrainhibuoja, nes jau inhibuoja būtent tą, tai yra slopina būtent tą growth hormonų išsiskirimą ir efektyvų naudojimą. Tas pats galima sakyti, kad pusryčiai ir po sporto, absoliučiai tas pats. Daugelis galvoja, kad aš daug energijos, nu, paprastos mitybos laikosi, aš daug energijos sujekuojamas, dabar būtina, tiesiog būtina, vos net cukrumi iš karto kažkaip būtent glikogeną papildyti. Aš sakau, davai bandom tai, proteinas arba proteinas plus kažkoks riebalas. Gerai, negerai, logiška, nelogiška. Šiaip aš nematau, dėl ko reikėtų taip staiga tą, vadinkime, užkrovimą turėti angliavandeninį, nes, na, tavo raumenys ir nėra taip, kad jie badauja ir tuomet jie yra. Iš tiesų vienas iš didesnių aspektų tos mitybos, kuomet tu turi, na, nebūtinai tai yra keto mityba. Sakykime, tu sumažini iki 100-150 gramų angliavandeninį per dieną. Kas yra vis tiek, tai yra nei daug, nei mažai, tai yra tiesiog optimalus toksai balansuotas kiekis. Tai didesnis angliavandenių vartojimas iš tiesų tuo pačiu koreliuoja, tai yra kartu eina su didesniu, jeigu tu neturi apkrovos, didesniu raumenų netekimu. Baltymai šiuo atveju raumeninė masė, kur kas greičiau skyla, jeigu tu turi aukštus insulino pikus nuolatos. Jeigu tu neturi insulino piko, tai yra tiesiog tas, nesišeiding, tai yra, pamiršau dabar tikslų pavadinimą, tai yra raumenis tausoja žemės nedideli pikai insulino. Tai realiai būtent, jeigu tu staiga pamitęs menoltos, sportuojas, sakykime, ten 2 kartus per dieną, nes dabar pasišventėjai, 3 mėnesius sportuos, nes sezonas artėja geras, tenka reikės visiems pasirodyti,
Tai ir tuomet, taip sakant, va, čia sportavau, pavalgau, nesportuoju, vis tiek reikia dabar pavalgyti. Ir to pasiekoje, jeigu tu, va, gerai, buvo sunki savaitė, nesportuosi per tą laiką, tu realiai pateksi kur kas daugiau tos raumeninės masės, jeigu tu nuolatos pribėsi organizmą šokinėti tose hormonuose. Jeigu neversi jo šokinėti, tas raumuo išliks ilgesnį laiką. Tas pats galioja ir su dažnu maitinimuisi, to užkrovimo angliavandeniu po sporto. Tu gal ir išpūsi raumenis laikinai, bet tu pačiu prilėsi vis daugiau sportuoti, kad išlaikytum jo masę ir priverstum jį augti. Pilnas atsistatymas. O ką tavo manimo yra pilnas atsistatymas po treniruotės? Tai glikogenų pripildyti raumenis arba aminorūgštim pripildyti organizmą, riebalus, jų balansą vėlgi papildyti. Vienas iš pagrindinių aspektų tai yra bet kokio efektyvaus treniravimosi, tai yra treniruotė ir jos sekantis atsiplaidavimo ir būtent atsistatymo periodas. Tai vienas iš pagrindinių aspektų tai yra būtent visų metabolitų pašalinimas, kas yra efektyvios, taip sakant, poilsis. Dėl ko sakoma, taip sakant, miegas yra svarbu. Nes miego metu šiuo atveju mes turime, vėlgi, cirkuliacija viškai pakinta mūsų raumenyse, visi tie būtent, ar tai būtų laktatas ir kiti būtent šalia einantis metabolitai, jie realiai išsicirkuliuoja ir išsivalo. Tik tais tuomet, kai jie yra pašalinti, tuomet efektyviai ateina visi šalutiniai dalykai. Tai yra magnis, sugrįžta aminorūgštis, tarsi efektyviai įsisavinamos. Tai yra normalus poilsis. Tai vienas įdomus šiaip aspektas čia, kas susijęs su poilsiu, kas vėlgi buvo darytas tyrimas, tai yra, buvo tirtos dvi grupės žmonių. Viena grupė žmonių buvo, viena grupė žmonių mėgodavo per naktį 5,5 valandos, kiti buvo verčiami mėgoti 8 valandas. Ir buvo lyginama, kaip skiriasi jų metabolizmas eigoje, tiesiog buvo tyrimi tik 2 savaitės. Kas buvo pastebėta, kad realiai ta grupė žmonių, kurie mėga trumpesnį laiką, per naktį, nakties metu jie 20% savo energijos jiems, kol jie mėga, nes tiek, kol tu mėgi energiją tausoji, ateidavo iš riebalų skilimo, 80% iš glikogeno skilimo. Realiai vos tik jie atsibunda, jiems iš karto, kadangi organizmas yra strese, nes negavo pakankamai poilsio, jie išnaudoja jų glikogeną, jie iš karto ilgį didesnį jaučiasi, jie staiga pavalgo labai daug, tuomet jie nori, taip sakant, pikas į tai, to pačio insulino, energija greit vėl krenta ir taip toliau. Užsisuka toks, žinai, labai blogas ir kaupimo, taip sakant, ratas. Taip. Ta grupė, kuri mėgojo ilgesnį laiką, jiems nakties metu buvo 50-50. 50 ateina iš vienos energijos formos glikogeno, 50 iš riebalų. Tai būtent akcentuoja, kiek tas ilgesnis poilsis ir tinkamas poilsis, tai yra geras miegas, yra svarbus ypač, kai tu sportuoji, nes tuomet yra tinkamas balansas energijos ateina iš dalies iš riebalų, dalies iš angliavandenių. Tai kalbant apie atsistatymą, poilsio atžvilgiu privalai mėgoti ir privalai pailsėti, leisti organizmui atsistatyti. Dabar kalbant apie aminorūgštis ir kažkokius kitus mikroelementus, ar tai būtų makroelementus, tai yra, nėra taip, kad tu privalai staiga pirmą valandą po treniruotės kažką suvartoti, arba tenais per pirmasis, tenais 30 minučių, nes ten tik tada įsisavinama kažkoks pikas. Tu privalai realiai, žinai, balansuoti per visą dieną. Tu nuolatos turi išlaikyti tą teisingą balansą. Tai nėra, žinai, kažkoks vienas faktorius, kuris visą laiką yra svarbiausias, tai yra sveika gyvensina per se. Visumoje. Klausyk, Juozai, nu aš tau labai sudėkingas, mes šiandien aptarėm tik tai 101% turbūt, ką galėtumėm aptart. Žiūrėsim dabar į žmonių komentarus, į jų reakciją. Jeigu jiems bus įdomu, tau bus įdomu, bet būtinai vėl atsistosim prie šitos lentos, papaišysim, prisistotim, pabendrausim. Ačiū tau, labai sėkmės, mes toliau savo blogą, žmonės skaito, toliau populiarinsim. Ne tik kieto, aišku, bet ir iš viso, tas būtent sporto medicina yra labai labai, mano manimo, reikalinga, nes, nu, kaip ir pačioj pradžioj minėjom, paprasti daktarai, jie nežino, ką daryti su sportuojančiais. Pas juos visi rodikliai visai kitokie, mūsų poreikiai kitokie, mes valgom daugiau, o jeigu mes kalbame apie profesionalus, tai iš vis žmonės, nu, nieko nežino. Be abejo, darysime, tiesiog gal tau pantrytų norėčiau šio mintimi, kad tiesiog pats sportuojantis, ar tai būtų profesionalas ar neprofesionalas, sportuojantis organizmas skiriasi nuo sėslaus gyvenimo būdo turinčio žmogaus. Ir to yra labai svarbu tiek ir balansos kažkoks sustatymas, tiek ir mitybos pritaikymas, tiek ir žmogaus kažkokių būtent rodiklių pritaikymas tam sportui, kurį jis pasirinko. Tai dėl to, tasme, pati šaka ir būtent tai, ką jūs darote su visu šito švietimu, yra neįtikėtinai svarbu. Nes tik tais dalis būtent žmogaus yra, taip sakant, mechaninio kažkokio sutvarkymo. Tau skaudo kojos, tvarkysi koją, tau skaudo galvą, išgersi tabletę. Labai didelė ir svarbi dalis tai, ką jūs šiandien darote, yra būtent tas mokymas. Nes tik tai žmogus išmokęs, jisai gali teisingai pritaikyti šitas žinias ir išvengti traumų, streso ar kažkokių kitų aspektų. Kaip tu pats galvoji, tavo šita jauna karta, kuri ateina, kai atsirado dabar sporto medicina ir panašiai, pakeis esamą situaciją, ar dar ne šitą kartą, dar po vienos kartos? Galbūt mūsų su tavim vaikai pakeis jau šią esamą situaciją? Aš manau, kad
ar pakeis, ar nepakeis, taip sakant, orakulo gebėjimų neturiu, taip sakant, su šitais negimimu, kad ir kaip gaila, bet aš manau, kad mes galime duoti puikų startą. Tai yra, mes turime domėtis ir mes turime sukurti kažkokius algoritmus. Ko turėtų siekti ir kas yra svarbiausia, būtent mokant populiaciją ir kokius dalykus reikia svarbiausia jiems taikyti, kad galėtum optimizuoti jų krūvius, jų darbą bei jų gyvenimą. Man, žinai, visą pykdino labai tas toksai faktas, kad iki šiol atėjus į mokyklą, mes iki šiol matom tos pačius valgykloj maisto produktus. Prasme, kai buvo dešrelės prieš 20 metų, bulvė košė ir kažkita nesąmonė, tai iki šiol ir yra. Ir pavyzdžiui, vaikai, ar ten, sakykime, 15-mečiai, 18-mečiai, 12-tokai, nu jie jau gan suaugę žmonės, ir jie neturi jokių žinių, jeigu jie patys nesigilina, nesidomi, jie neturi absoliučiai jokių žinių, kodėl negalime dešrelės valgyti. Namie aš valgo, mama maitina. Nu, mama, aišku, ten 50 metų, jinai senos mokyklos, na irgi nesupranta, kad tai yra blogai. Mokykloje mane maitina tuo pačiu. Ta prasme, nueinu kažkur į restoraną, į kažkokį tai viešą maitinimo įstaigą, tą patį valgo. Ir jis netgi nesuvokia, kad tai yra blogai. Jis nesuvokia, kad sūrelis yra tas, nu nieko gero ten iš tikrųjų nėra. Riebalai, angliavandeniai yra su varškės 50% tik tai. Vat tokia, pas mane vis tai yra tokia mini utopija, kad įvesti, nu, vat kaip yra pas mus, sakykime, religija, tai vat įvesti kažkokį tai paskaitą, ten, sakykime, nuo 10-oko, nuo 11-oko, bent jau kartą per savaitę, valandą per savaitę žmonės mokinti, mokinius aiškinti, kas yra baltymai, kas yra angliavandeniai, kodėl reikėtų to, nuo vartuoti ir panašiai, nes nuo to viskas priklauso. Mokslo kokybėgi priklauso. Priklauso, kaip tu suvalgysi, ko suvalgysi, ko prisivalgysi prieš egzaminą, nepavalgysi prieš egzaminą, atsigersi vandens, neatsigersi vandens. Nu, alpsta būna žmonės egzamino metu, tiesiog skysčių neturi, teisingai. Be abejo, vadimai, nes mes, žinai, mes ieškome kažkaip vis laiką to šventojo gralio, kad žinai, va, atradome kažkokį vieną elementą, kurį va, čia bandome dabar visur omega rūkštis dėti. Atrandam po to, kad žinai, va, žinai, privalome visi tampytis, nes žinai, jeigu nesitampysime, nu, nedarysim gero apšilimo, žinai, bus visos traumos. Visi mes ieškom vieno aspekto, kurį galima pakeisti. Bet ant ko mes statome apskritai visą savo sveiką gyvensinį ir šiaip save? Tai yra ant miego, ant judesio ir ant mitybos. Tai yra trys baziniai aspektai, ant ko statosi visą tavo sveiką gyvenseną. Tai jeigu tu nesuprasi, kad tai, kas įeina į tavo organizmą, turi labai didelius, taip sakant, rezultatus, kas iš jo bus išgaunama, na, tu prarandi labai, sakant, didelį gyvenimo džiaugsmo dalį. Jo. Yeah. Nu, ties šito notą ir baigsim. Pasiek, nu, ačiū tau labai iš tikrųjų. Dėkui. Dėkui tau. Okay.